pojūtis pažiūrėjau nelabai įvertinį to. Kažkaip turiuomenį įvertinį tų maštabų ir įtampos, kas tavęs laukia. Bet praėjus dviem savaitėm, trim, vėliau mėnesiui, vis labiau ir labiau stiprėja tas jausmas, kad laukia didelis visam gyvenimui darbas, atsakomybė. Ir be abejo, pirmiausia, galvoju apie tiek, kiek tu galėsi jiems suteikti. Ir tas turbūt labiausiai didžiausia ir kelia nerima, nes kartais pats savim nesigarantuotas, o čia reikia būt dar už mažas galės, kelias galvelės būt protingesnis. Kaip sakau, testai sprendėm ir, žodžiu, visi klausimai, reiškia, buvo teisingi. ir finalas visada jis pats tik su geriausiom emocijom ir tokiu nežemišku džiaugsmu. Niekada tam nesi pasiruošęs. Taip, galvojasi, susidėliojas, kad ateis laikas toks, kada bus tas padaugėjimas, pagausėjimas šeimos. Bet taip realiai ir nesusirinki, kad jau dabar jau nusprendžiau, dabar yra tas laikas ir jau kaip šauna, sakau, kaip ateina į gyvenimą ta gyvybė nauja. Tai turbūt tada jau tu privalai būti pasiruošęs viskam. Didžiąją dalim tu hiperbolizuoji tą atėjimą, priperki to, ko nereikia. Aš daugiau pirku turbūt, negu mano žmona pirko. Ne, viskas vyksta natūraliau, su to pačiu rūpesčiu, bet turbūt svarbiausia vis tiek yra ta meilė ir rūpestis iš esmės, o po to prisitaikymas. Ir kartais galvoju, neturbūt nereik tiek pinigų, kai mes įsivaizduojam tam vaikui ateinant. Aš žiūriu iš tos tokios būtinės vyriškos pusės, bet tiek nereikia, kiek tu įsivaizdavai. Labai buvau pasimetęs, truputį išsigandęs, nes fiziologija vaiko, kai jis gimsta, totaliai kitokia negu dabar, arba vaikui augant ir formuojantis ir galvytė, ir kūnų, ir kiek vėliau, aišku, daug labai apsiskaitai, anatomiškai domiesi, kas kaip, kokie ten žingsniai. Mamoms reikia daug pagalbos, rūpesčio prieš tai. Ir vėliau, tai toks liktis ant pečių užgula tų vaikų, prieš tos vaikus ir prieš visą šeimą, atsakomybė. Taip, pati pradžia buvo tokia, širpoka. Aišku, džiaugsmas begalinis, aš jau nesusidarau, kad net ir vaikas, jeigu jisai neįgalus, nesvarbu, man tokia mintis buvo ir aš vis tiek labai rūpinsiu, tai mano pirmagimis begalinis džiaugsmas, visada kokia panika vyriška. Bet ten viskas yra normalu ir tai yra normalu ir fiziologija visa, kuri gimstant vaikui paradinė būna. Šitą vietą kažkaip praleidau, žodžiu, aš jau atsiminu, kai Luka, reikės Erikai pasakyti, kad va vaikas, ne iki galo sveikas, sakykime. Ir tokį šoką gavau, čia tikrai tok tai buvo. Jo, ir po to kažkaip susidėliau galvoje, viskas labai fainės ir jinai reagavo, nors jis dar žymiai daugiau, negu aš buvau apsišvietus, visose smulkmenose labai ruošėsi ir švietėsi. Tai žiūrėjau, jinai nereaguoja, gal čia taip turi būti, po to paskaičiau, iš tikrųjų taip turi būti viskas, ne? Mes neką mažiau, gal ne fiziologiškai išgyvenam, psichologiškai vyrai, tai patyrė tokį krūvį, tokį psichologinį ir tokį įtampą, daug klaustukų. Dėl to verta iš tikrųjų paskaityti ir apie emocinius pasikeitimus tiek pačiam vyrui, kad jis tokia atsakomybė užkrenta. O dabar, kai supranti, tegu tiesiog vaikam reikia leisti augti ir viskas. Oi, pirmos pamokos. Dievuliau, apie kurią kalbėt, kai jų tiek ateina gyvenimo tų pamokų ir išbandymų. Pirmiausia, nemigas. Tai, kas mano srity yra viena svarbiausia sveikata ir viso ko, ir mano kokybė, mano darbo, tai realiai mes eliminavome. Mes tai prieš tris metus, ne, prieš metus mes, tai realiai tris metus mes visiškai be miego. Man patinka, kai kiti sako, oi, mūsų vaikas, tai mes puikiai miegam ir nereikia ne tik kambariai ten žiūrėti, sako, o paguldai užmiega ir viskas, galvo, dieve, kas per stebuklingi vaikai. Aš jau nekalbu apie tada, kad į darželį pradėjom eiti
Ir kuo labai tie to super mamytės saugojas visą laiką ir sako, Jezu, aš tai neleidžiu savo vaiko darželį, nes serga. Nu tai o kaip jis imunitetą įsidirbs? Save dėliotis, nes kartais išmuša iš vėžių, bet tai vis tiek tą liniją turi privalai testą. Jeigu darbai, tai tu, jeigu tave išmuša iš vėžių, tu vis tiek turi į testą darbą, nes turi būti stabilus. Pirmiausia, čia su širdim visada būni stabilus, nes meilė begalybė, kad ir ką jie bepridarytų. Tai svarbiausia tik tiek, kad savo tą tokį budėjimo režimą turbūt visam gyvenimui įjungi. Tu nieko planuoti realiai gyvenimą negali, daug dievė dieną, dvi priekį. Gali planą užsimesti kažkiek, tai dvi savaitės, trys, bet tai pilnai, tai ne. Čia yra laiko tavo valdovai. A ne? Ir tik jie gali sustabdyti tą laiką. Mes tokie tėvai, kurie leidžia nukristi ir išbandyti ir nežinau, jokių pamykštinimų kampuose labai nebuvo. Tasme, visiškai vieną kartą stuktelio, žinau, kad antrą kartą nebeis. Bet vienas gal atsargesnis, kitas, nu, nelabai buvo atsargus. Ką būtų teko patirti per šitos keturis metus, tai aš jau nekalbu. Kiek gipsatūros, sienos išdaužytos, parketas mano mylimas, sudorotas, viskas. Tai va tos tokios patirtis, nu... Kaip sako, niekas apskritai gyvenime, tasme, kaip, viskas turi kainą. Džiaugsmas, karjera, vaikai, visada turi kainą, visada, kažkas nukenčia. Tai tegul namai kenčia, aš nepergyvenu, ten sveikata nekenčia, jie pas mane tokie labai imbus vaikai, viskas labai fainai. Mes kažkaip... pas karjeros kelimą laikę ir Erikos darbų ir bendrai mes labai daug eikvojam tuščiai laiko, aš kartais pagalvoju, kad mes, nežinau, iš viską veikiam iki to laiko. Ta karjera ir visi promai ir tarptautinė rinka ir viskas absoliučiai atrodo niekas prieš tai, ką patiri, kai atsiranda vaikai. Ir tada pradė visai kitaip į laiką atsižvelgti, taupyti, įdėlioti, strateguoti. Jau galvoja apie tos uždarbius, galvoja, ką čia universitetui vaikui, ar kuris gyvens, jau labai toli viskas, tie planai turbūt įdėliojasi. Pastumėjimas pačio savęs atsiranda ir atsakomybė prieš vaikus net ką kalbi, kur randiesi, kiek laiko leidi ten, kur seniau leisdavai, galbūt dabar ribuojam visus tokius pasisėdėjimus arba šiaip kažkur tiesiog šaunai gal išvažiavimai. Visa tai buvo tiesiog užmiršta. Pirmiausia, ko reikia, tai reikia, kad vaikai saugiai jaustųsi. O po to jau nesvarbu, stereotipiška ar nestereotipiška šeima. Bet jie žino, ką mes dirbam, kuo mes gyvenam, va visur kartu vežiojamės, galbūt tokie socialūs, tegu todėl su šypsena visus pasitinka, apsikabinėja, visų draugai, tai va to ir gyvenam. Na ne? Ką? Taip? Pamujos įdėdinti tam pamujokam. Va tokie. Tai jie nuo pat gimimo moko, nes tu peržvelgi savo visus minusus, visą psichologiją, peržvelgi savo tėvų visus minusus, kaip jie tave auklėjo, kur tas men vis dėlto ateina laikas, kai tu sakai, kad tu man sakė, na, mokėjai vienaip, leidai tą ar neleidai ano. Ir supranti, kad neturi teisės teisti tėvų absoliučiai, nes jie tą pačią patirtį tu dabar pats perini, kad tu atrodo, kur čia saklas nebylis prieš tos vaikus ir visiškai viskas nauja, nematyta ir tiek viskas vaikšti realiai ašmenim ir milimetrais, tiek jų jausmuose, tiek jų naujose patirtise ir stengiasi nepridaryti klaidų. Aš kai savo aplinkoje sutinku tų, kurie 2-3 metus, 4-5 stengiasi to džiausmo susilaukti ir dabar labai tokia, sakyčiau, netrimta problema, nežinau, ar čia nuo mitybos ar nuo ko, velnės te žino, daktarai iš vis sako, tai gali tiesiog būti genų kažkokia, tai nežinau, destrukcija ar kartais aplinka, kurioje gyveni, ar nervinė įtampa, ar kažkokie darbai, ar kažkas, tai daug labai. Tai tokiu atveju, kai tu nori ir negali, ir kai tik gali, turi galimybę ir to džiaugsmo nenori, arba skiria savo laiką karjerai,
Truputį man liūdno, kad būna girdėti, kai sako, ai, va, dabar darbai, viskas, neturiu laiko. Nu, tai jo niekada nebus. Jo niekada nebus. Kai mūsų gyvenime atėjo, pas man irgi buvo pati užsienyje pradžia, darbai įtemti ir atrodo, nėra tam laiko. Aš taigi džiaugiuosi kiekvieną sekundę, nes mes ir po užsienius važinėjom. Nereikia tempt gumos tiesiog, nes ko jaunesnis, to ir nervai stipresni, o vėliau ir pats būni susidėliojęs. Bet jau būna pakankamai taip per vėlų, nes jau kaip ir toks sieslus gyvenimas prasideda ir atrodo savo gerbuvį aprūpinį ir kam tiem vaikai pato pagalvoja. Tai kažkaip tai aš galvoju, mes pas mus viskas labai laiku ir vietoj. Dažnai užduodavo per kokie 10 metų uždavinėdavo klausimą, tai kada vaikai, tai kada? Sakau, nu kada pasibels dievulis į duris, tada ir bus. Tai taip ir atsitiko pasibeldė. Du kartus.